Treneri, tai turbūt vienas iš tų rungtynių, po kurių kaip treneris galite džiaugtis, kad indėlį į pergalę įnešė visi, kas pasirodė aikštelėje. Jo, to klausimu pasidalinom minutės šiandien, pasidalinom metimais, pasidalinom kamoliu, nors čia biški turėjau priekaištų, kad tų kelių ekstra perdavimų pritruko. Bet šiaip visi baigėm sveiki rungtynės, pasidalinom minutės, tas buvo svarbiausia tokios rungtynės. 98 pelnyti taškai ir tik tai 3 išmesti baudos metimai. Tikrai nekasdieniškas atvejis. Nu, gal čia lėmė ir varžovų gynyba, kurie stengiasi išlikti rungtynėse, neišsibaudavę. Ivanas buvo nežaidė dėl rotacinių sumetimų, ar turi kažkokių sveikatos problemų? Mikro traumelė, kuri, jeigu būtų šiandien labai reikėję, būtume jį naudoję. Ir kokius tikslus kelsite savo prieš atsakomąsias rungtynės Šiauliuose? Serija nėra baigta. Šiauliai žinom, kad prognozuojam, kad žais su keliais jau žaidėjais pasveikusiais. Ir tai bus jų namų rungtynės prie savų, nors ir minimaliai, bet prie savų fanų. Ir jie, aš esu tikras, kad jie norės mirti aikšteliai, bus pasiruošę tam. Ir mes turim būti tam pasiruošę, nes tas, kaip pasakyti, elimination game yra vis laik sunkiausias. Kažkaip reikės įtikinti žaidėjus, nes pavojingiausias dabar metas po tokio rezultato yra atsipalaiduoti ir kažkur apie save per gerai pagalvoti. O tokiu sezono metu, play-off metu, tas yra pats pavojingiausias veiksmas. Labai labai ačiū ir didžiausios sėkmės. Ačiū Jums. Tad, treneri, kas šiose rungtynėse pavyko, kas nepavyko, kas džiugino, kas nuvylė ir kokį įspūdį parsivešėt į Šiaulius? Įspūdį nekokį, bet džiugina tai, kad aš vis tik išdrįsau, kaip ir sakiau, kad aš išleisiu visus žaidėjus žaisti ir ypač tie jauni vaikiukai, va, 17 metų vaikas įmetė 2 taškus pirmus. Vakar su tokiu jauduliu drebančiom rankom paėmė maikutę. Ir aš dar paprašiau, kad ten klubo atstovo, sakau, ne šiaip savo padokit ir važiuos rytoj varžybas, bet reikia oficialiai įteiktis. Pirmą kartą patenka į Šiaulių komandas. Čia yra džiuginantis dalykas. Aš esu treneris, aš čia suprantu, kad čia galima strateguoti, ką norit, ir supranta, manau, žmonės, kad dabar ne ta sudėtis, ne ta komanda, su kuria galima strateguoti. Reiškia, yra kiti tikslai, kad kažkas truputį taptų vyresnio, geresnio, kad kažką tai jaudulį greičiau prarytų. Sekančiose varžybose, tai tas ir džiugina. Tai ir su savais buvo. Gal vienas kitas momentas, kuris džiugina, bet visumoje nėra labai malonu. Iš visų iškritusių žaidėjų poryt turbūt nepamatysim ne vieno grįžtančio. Gal Martynas galbūt. Nes jis jam baigėsi visi terminai, jis gali sportuoti, bet jis, aš nesiryžau jo ir sakiau, neleisiu aš tavęs nepamatęs, mes turim dėti ten tą. Širdį pamatot, kaip rodo, ką daro, tai va turėsim rytoj vieną treniruotę, tai pamatysim, ką ten rodo ta širdelė, galbūt išleisim. O kokie tikslai tokiu atveju tose atsakomosiose rungtynėse? Aš galiu pasakyti taip, nereikia taip mūsų jau menkinti, niekinti, aš sakau, čia malonumo nėra, skirtumas didžiulis, bet mes tą penketuką surenkam visai neblogą. Ir reikėtų 5 žmonėm, kol galima, tai sakysim, kėlinę ar pusę rungtynių galima žaisti rimčiau. Tai čia aš nepatenkintas tą, kad nepadarėm tai, ką buvom sutarę. Tai aš tikiuosi, kad sekančiose varžybose, na, kažkiek mes turėtumėm žaisti lygesnį, gražesnį krepšinį, neturi būti ant tokių neteisingų sprendimų. Tiesiog neteisingai kamuolį reikia laikyti, o mes čia skubam dar. Tai va, to ir tikiuosi. Labai labai ačiū ir didžiausios sėkmės. Jums taip pat.